Pažadėdamas geresnį atkūrimą Build Back Better po pandemijos, JAV prezidentas Joe Bidenas neabejotinai pasirinko teisingą natą. Tačiau, kad pasisektų, jam reikės sudaryti naują socialinį kontraktą atsižvelgiant į ankstesnės eros pamokas, kai JAV valstybė vadovavo programai, kuri vis dar duoda ekonominių dividendų. Sveiki, čia gpb.lt tekstai. Aš esu Tadas ir šiandien jums perskaitysiu Marianos Matsukato tekstą Atkurkime valstybę. NASA pamokos kapitalizmui keisti. Tekstas pirmą kartą pasirodė Project Syndicate 2021 metų balandžio 15 dieną. Pavadinimu Build Back the State. Tekstą išvertė Ramunė Motiejūnaitė Pekinen. COVID-19 vakcinų sukūrimas per mažiau nei metus akivaizdžiai buvo didelis pasiekimas. Tačiau vakcinavimo įsivažiavimas toli gražu nebuvo tobulas. Jungtinėse valstijose operacija Warp Speed, didžiausias įmanomas greitis, pasiekė gamybos tikslus, tačiau suklupo koordinuodama pradinės siuntas. Plane nebuvo nustatytas vakcinų gavėjų prioritetas pagal poreikį, taip pat nebuvo pakankamai padaryta, kad jie skirstant būtų išvengta rasinės nelygybės. Akivaizdu, kad saugių ir veiksmingų vakcinų bei teisingų skiepijimo programų kūrimas yra du skirtingi dalykai. JAF inovacijų agentūros, ypač pažangių gynybos tyrimų projektų agentūra ir pažangių biomedicinos tyrimų ir plėtros institucija pasirodė esančios labai svarbios, kuriant pažangiausias mRNR vakcinas. Tačiau ar operacijos Warp Speed technologinė misija yra susijusi su sveikatos misija parūpinti vakciną liaudžiai, People's Vaccine. Baideno administracija turės nepamiršti šio skirtumo bandydama atkurti geriau, bei gaivindama mokslo ir technologijų finansavimą po ketverius metus trukusios Donaldo Trumpo paniekos mokslui ir mokslininkams. Vakcinos paskirstimas JAV, o tuo labiau Europoje, rodo, kad vienodai svarbu tiek tinkamai išsiaiškinti viešojo ir privataus sektorių partnerystės niuansus, tiek ir pradėti nuo ambicingo bendro tikslo. Savo naujoje knygoje Misijos ekonomika, išsilaipinimo menulyje vadovas kapitalizmui skleisti, teigiu, kad NASA programa, skirta žmogui nuskraidinti į menulį, vis dar siūlo pamokų, kaip paspartinti ir valdyti viešuosius bei privačiuosius santykius, kurie duoda rezultatų. Mokesčių mokėtojams 283 milijardus dolerių šių laikų kainomis kainavusi Apollo programa paskatino inovacijas keliose sektoriuose – nuo aeronautikos ir maistinių medžiagų iki elektronikos ir programinės įrangos, kartu sustiprindama viešojo sektoriaus pajėgumus. NASA sumokėjo 100 milijonų dolerių tokioms įmonėms kaip General Motors, Pratt & Whitney, tuo metu žinomas kaip United Aircraft, ir Honeywell, kad išrastų naujas kuro, varimo ir stabilizavimo sistemas legendiniams Saturn V raketoms. Šios viešai finansuotos technologijos sukūrė daugybę papildomų produktų, kurios naudojame ir šiandien, įskaitant pieno mišinius kūdikiams iš aeronautų sauso maisto ir belaidžius dulkių siurblius iš mašinų riedėjusių mėnulio paviršiumi. Navigacijai naudoti integriniai grandinai buvo šiuolaikinės kompiuterijos pagrindas. Svarbiausia tai, jog NASA užtikrino gerą sandorį vyriausybei, siūlydama įmonėms fiksuotų kainų sutartis, kurios privertė veikti efektyviai, kartu skatindamos nuolat gerinti kokybę. O sutarčių nuostata jokio perteklinio pelno padėjo užtikrinti, kad kosmoso asus veikti skatina mokslinis smalsumas, o ne godumas ir spekuliacijos. Lygiai taip pat svarbu, kad NASA aklai nepasitikėjo privačiu sektoriumi. Jei agentūra būtų atsisakiusi valdytojos vaidmens, ji būtų tapusi pažydžiama to, ką tuometinis jos pirkimų vadovas vadino brošiūravimu, brošiūrmanship, kai privatus sektorius diktuoja, kas yra kabutėse geriausia. Kadangi NASA darė savo ekspertizės, jie apie technologijas žinojo tiek pat, kiek ir rangovai, todėl buvo gerai pasiruošusi derėtis ir valdyti savo sutartis. Stiprindama viešojo sektoriaus pajėgumus ir nubrėždama aišku tikslą viešojo ir privataus sektorių sąjungai, Baideno administracija galėtų ir paskatinti ekonomikos augimą ir padėti įveikti kai kurios didžiausius mūsų amžiaus iššūkius – nuo nelygybės ir silpnų sveikatos sistemų iki visuotinio klimato atšilimo. Šios problemos yra daugiamatės ir daug sudėtingesnės nei žmogaus nuskrydinimas į mėnulį. Tačiau reikalavimas toks pats – veiksmingas strateginis erdvės, kurioje viešasis finansavimas susitinka su privačia pramone – valdymas. Pavyzdžiui, farmacijos pramonė viešąjį sektorių vaizduoja tik kaip vaistų vartotoja. Nors šių vaistų kūrimas paprastai prasideda nuo valstybės finansuojamų tyrimų. Paimkime 40 milijardų dolerių, kuriuos JAV vyriausybė kasmet investuoja į nacionalinius sveikatos institutus, sutrumpintai NSI. NSI, kartu su veteranų reikalų departamentu, vaisto nuo hepatito C, sofos buviro kūrimą, paremė mokesčių mokėtojų finansuojamais tyrimais, trukusiais daugiau nei 10 metų.
Tačiau kai privati biotechnologijų įmonė Gilead Sciences įsigijo šį vaistą, 12 savaičių trukmės tablečių kursą jį įkainojo 84 tūkstančiais dolerių. Panašiai vienos iš pirmųjų antivirusinių gydymo priemonių nuo COVID-19, Remdesivirio, kūrimas nuo 2002 iki 2020 gavo maždaug 70,5 milijono dolerių finansavimą iš viešųjų fondų. Dabar Gilead už 5 dienų gydymą juo kursą ima 3120 dolerių. Tai labiau parazitinė, o ne simbiotinė partnerystė. NSI turi labiau pasistengti, kad būtų užtikrinta sąžininga kainodara ir prieiga prie jų finansuojamų inovacijų, o nesilpninti save, kaip tai padarė 1995-aisiais, kai iš savo mokslinių tyrimų bendradarbiavimo ir plėtros susitarimų panaikino sąžiningos kainodaros sąlygą. Būtina apsvarstyti sąlygas inovacijoms, ateinančioms iš į misiją orientuotų agentūrų. Tokių kaip jau minėtosios pažangių gynybos tyrimų projektų agentūra, pažangių biomedicinos tyrimų ir plėtros institucija ir naujai pasiūlytos pažangių tyrimų projektų agentūros Sveikata, sutelkiančios dėmesį į sveikatos prioritetus. Kilus pandemijai, daugelio šalių vyriausybės įliejo 8,5 milijardų dolerių kurti vakcinoms, kurias šiuo metu gamina ir parduoda JAV kompanijos, tokios kaip Johnson & Johnson, Pfizer, Novavax ir Moderna. Klausimas dabar toks, ar patirtimi ir žiniomis apie vakcinas bus dalyjamasi su kuo daugiau šalių, kad pandemija pasibaigtų? Ar NSI prisijungs prie savanoriško technologijų fondo, kurį Pasaulio sveikatos organizacija sukūrė būtent šiam tikslui? Ruošiantis erai po pandemijos, Baideno pažadas atkurti geriau reiškia daugiau nei grįžimą į normalų gyvenimą. Tačiau norint pertvarkyti ekonomiką į gerąją pusę, reikės ne tik mąstysenos pokyčio, bet ir naujo socialinio kontrakto, skatinančio kurti vertę, o ne vaikytis pelno, socializuojančio tiek riziką, tiek atlygį ir investuojančio į bendrąjį gėrį, o ne tik į konkrečias įmones ar sektorius. Nors JAV koronaviruso pagalbos paramos ir ekonominio saugumo įstatymas nustatė tam tikras sąlygas įmonėms, gaunančioms vyriausybės pagalbą darbo vietoms išlaikyti, naujasis 1,9 trilijonų dolerių vertės Amerikos gelbėjimo planas ir siūlomas 2 trilijonų dolerių Amerikos darbo vietų planas turi eiti dar toliau. Jie turi užtikrinti, kad viešojo sektoriaus investicijas lydėtų valstybės ir privataus sektoriaus santykių transformacija. Čia galima pasimokyti iš Europos. Prancūzijoje prezidentas Emmanuelis Macronas pasirūpino, kad gaivinimo fondo lėšos, skirtos oro linijoms ir automobilių gamintojams, priklausytų nuo įsipareigojimų sumažinti išmetamo anglies dioksido kiekį. O Austrijoje ir Danijoje įmonės, gaunančios lėšų iš gaivinimo fondų, turėjo įsipareigoti nesinaudoti mokesčių rojais. Baideno administracijos užduotis – vadovauti misijoms, kurios formuos ateinančius dešimtmečius, pradedant kova su klimato kaita. Prezidentas Johnas Kennedys 1962 sakė, kad JAV, cituojant, šį dešimtmetį pasirinks keliauti į mėnulį ir daryti kitus dalykus ne todėl, kad tai lengva, o todėl, kad sunku. Šiandien tokio tipo vizionieriška lyderystė yra ne pasirinkimas, o būtinybė. Mums reikalinga kryptis iš viršaus į apačią, kad paskatintume naujoves ir investicijas visoje ekonomikoje. O Apollo eros vyriausybės lyderiavimo, drąsių viešojo intereso sutarčių ir viešojo sektoriaus dinamiškumo pavyzdžiai yra vertingas modelis. Jei jo nenaudosime, atkurti geriau niekada nebus daugiau nei šūkis. Daugiau gpb.lt tekstų ieškokite gpb.lt, o jų garso įrašų ieškokite visur, kur klausotės ir šio. Mus paremti galite per Contribee, PayPal ir Patreon.